Savaitgalį Kaune vyko Baltijos moterų rankinio lygos turas. Šį sezoną čempionate varžosi 6 ekipos, iš kurių 3 yra iš Lietuvos. Penktadienį Kaskada Garliava SM 24-33 nusileido Lvovo Galičanka merginoms. Akme Žalgiris 36-31 nugalėjo Vilniaus Eglės merginas. Šeštadienį vykusiuose rungtynėse Vilniaus Eglė po atkaklios kovos 28-27 palaužė Minsko Bantų merginas, o Garliavietės 31-28 įveikė Goronečanko klubą. Akme Žalgiris tą dieną 23-25 nusileido Galičankai. Paskutinę varžybų dieną Galičanka 31-15 nugalėjo Goronečanko klubą. Minsko Bantų nepasigailėjo Akme Žalgirio ir jį įveikė net rezultatu 42-27. Itin atkaklus mačas buvo tarp Eglės ir Garliavos ekipų. Tas rungtynės Vilnietės laimėjo 34-32.